Labą dieną visiems, kurie šiandien prisijungia ir su smalsumu, ką mes čia darysim, ką mes čia papasakosime. Tai norėčiau pakalbinti šiandien Dalę, savo naują kolegę. Labas. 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 Smagu, kad prisijungiai ir tikiu, kad tau čia tiks būti ir smagu, kad savo žiniomis nusprendėjai pasidalinti jau plačiau, ar ne tik savo kabinete. Tai bus įdomu su tavimi padirbėti. Tai gali Dalė šiek tiek papasakoti apie save, kas tu esi, apie ką tu, ką veiki? Oi, čia iš tikrųjų labai, labai įdomi ir labai plati tema. Galėčiau labai daug pasakoti, nes iš tikrųjų, sakykime, patirties ir gyvenimo įvairių tokių įvykių, nuotykių turėjau labai daug. Bet jeigu taip jau kalbėti daugiau per coachingo prizmę, tai esu pabaigusi coachingo mokyklą. Ir iš tikrųjų ta mokykla jinai buvo daugiau pasirinkta kaip papildoma priemonė dirbant su komanda. Nes tuo metu turėjau ta prasme, dirbau samdomą darbą, buvau vadovė ir aš turėjau komandą, su kuria reikėjo susikalbėti, reikėjo surasti tų įrankių, kaip motyvuoti, kaip, sakykime, atrasti tuos kabliukus arba tuos įrankius, kurie padėtų mano kolegom. Nes, sakykime, aš patirties turiu, aš ją galiu pasakoti, bet tai yra mano patirtis ir, kaip sakyti, nei šilta, nei šalta kitam žmogui, kuris to nepraėjęs. Tai aš atsidūriau coachingo mokykloje ir žiūrėdama tai kaip, tiesiog, kaip į dar vienus mokymus, sakykime, daug dėmesio aš ten, kaip sakyti, kad tai gali būti atskira veikla, tikrai neskyriau, tai tiesiog ėmiau viską, kad praktiškai ir iš tikrųjų taip gavosi, kad visas tas teorinės žinias arba tas praktinės dalis, kurias mes mokėmės, labai greitai integravau darbe. Ir kai pamačiau, kokie rezultatai, tai buvo toks, wow, geras. Ir iš tikrųjų, būtent per tuos pačius mokslus, renkantis praktiką, pradėjau dirbti su tuo ir žiūriu, kad jau mano visas gyvenimas, realiai mano visas dėmesys yra tik apie coachingą, apie tai, kaip padėti klientam, kaip auginti, kaip dar labiau surasti kažkokius naujus metodus, dar labiau gilinti žinias. Na ir taip jau išėjo, kad pabaigus tą mokyklą, žodžiu, jau žiūriu, kad manęs tas mano pagrindinis darbas nelabai jau ir kaip sakyti, tenkina. Įprasta. Tai, tai va, ir taip kažkaip po truputį irgi turėjau pati ne vieną coachingo sesiją, nes vis tik yra tai, nemažas, sakykime, žingsnis ir toks pasirinkimas. Bet taip jau, sakykime, susidėliojo gyvenime dalykai, kad pasirinkau tiesiog užsiimti coachingo veiklą. Išėjau iš to samdomo darbo. Ir dabar jau galvoju, kiek čia apie metai, su truputėliu užsiimu tik tais coachingu. Tai iš tikrųjų per tą laiką labai įvairių klientų buvo, labai įvairių patirčių. Kiekvieną dieną, iš tikrųjų, kaip sakau, gyvenu tuo coachingu, gyvenu naujom žiniom, naujais mokslais, ten per tą laiką labai daug visko dar, kaip sakyti, ir gilintasi, ir mokytasi. Tai šiai dienai, galiu sakyti, jau metai laiko, grinai gyvenu iš to ir tame. Tai sveikinu su tuo, labai labai džiugu. Ir coachingas įsitraukia ir nebepaleidžia, tai smagu, kad įtraukia ir tokių profesionalių coacherių tikrai trūksta, ar ne? Ir galima savo tas kompetencijas panaudoti, pagelbėjant žmonėm. Tai džiaugiuosi, kad čia esi. Ir su tavimi norėtųsi mūsų tokį projektą vystyti ir dalinti savo žiniomis, ką tu ir kalbi, ar ne, ir mokėsi per tuos metus dar papildomai. Tiesiog suteikti informacijas plačiau apie coachingo technikas, tam, kad tiek žmonės, tiek tie, kurie mokosi, gautų naudą. Ir aišku, mano toks mini tikslas yra, kad žmonės, kurie nesimoko coachingo, kad pamatytų, kad tas coachingas, žinai, nėra mistika kažkokia, nėra ten kažkas tokio, kas nedera, kad tai yra iš tikrųjų profesionalus mokslas, ar ne, kuris turi daug struktūros, daug technikų, daug modelių ir coacheris juos taiko tam, kad tą klientą labiau atverti jam akis, kad jis plačiau pamatytų savo galimybę, savo potencialą, tai, ko jis nori. Tai toks tikslas ir būtų per šitas laidas
parodyti, kokios tos technikos coachingo yra ar ne, ir galbūt savo asmeniškai pritaikyti saviugdai arba mokantis coachingo ar ne, praplėsti. Tai kaip nusiteikusi, kaip pasiruošusi? Iš tikrųjų labai labai smagu, kad pakvietei, nes vat, mano irgi viena iš tų išvalgų buvo, kad kada tu mokaisi, yra teorinė dalis ir jinai atrodo vienaip ant popieriaus arba kada jie pasakoja, bet kada tu susiduri su klientu, tai iš tikrųjų tų technikų yra ne viena ir vat, būtent atskirti, atrasti arba pritaikyti vieną arba kitą vat, būtent tinkamų momentų, tai jau kartais tampa iššūkiu. Tai pradedant, sakykime, irgi vesti tas asmeninės sesijas, tikrai buvo tokio, o Dieve, ką čia dabar daryti, kokia čia technika veikia, kuri čia neveikia. Tai vad būtent iš tikrųjų, tu sakykime, galbūt žinių ar ne, arba va, tos praktinės dalies, iš tikrųjų aš šiek tiek pasigėdau. Todėl iš tikrųjų labai labai smagu, kad gimė tokia iniciatyva ir vat, būtent parodyti, ar ne, arba papasakoti va, tas technikas, jas parodyti būtent per praktinę labiau dalį. Tai labai labai šauni idėja ir aš labai džiaugiuosi galėdama prie to prisidėti. Tai super. Tai ką, važiuojam tada? Važiuojam. Važiuojam. Tai mes šiandien su Dalia norėtume pasidalinti ir pristatyti šiek tiek plačiau vieną iš technikų, tai yra asmenybės dalių technika, modelis ar ne, metodas, kaip pavadinsim, bet tai apie asmenybės dalis. Tos asmenybės dalis, ar ne, taip skamba intriguojančiai. Kas tos asmenybės dalis? Tai iš tikrųjų mūsų tokios vidinės programos, ar ne, pagal kurias mes gyvename. Ir tos mūsų dalis būna vienos aktyvesnės, kitos pasyvesnės. Ir mes iš tikrųjų kartu su Dalia norėsim apžvelgti ir tas dalis, kokios jos būna, ar ne, kokie ketinimai tų dalių yra, kaip jas integruoti, ar ne, kaip jas apskritai atpažinti, kaip integruoti, kad mums būtų balansas gyvenime ir nebūtų to tokio, kad kažkuri dalis labai stipriai vyrauja ir neleidžia mums daryti tai, ko norime, ar ne, nes kažkuri dalis labai stipriai yra aukščiau. Tai asmenybės, šita dalių technika yra psichologinė metodika, ar ne? Tai vis tiek dirbama su žmogaus psichologija ir skirta padėti žmonėms labiau suprasti savo tas asmenybės dalis, ar ne? Tai ši technika naudinga terapijoje, bet mes, kadangi esam coacherės, tai mes taikome coachingo kontekste, ar ne, ir kalbama apie dabartį ir apie ateitį, ar ne, ir tą techniką, kai taikome, tai taikome iš dabarties arba perspektyvos ir žiūrime į ateitį, kaip žmogui galėtų pagelbėti ateityje, ar ne. Kuo galėtum, Dalia, galbūt papildyti, kas asmenybės dalių technika, kaip pati susiduri su ją, kaip tau pačiai sekasi ją, tarkim, išpildyti sesijose. Galbūt, žinai, dar norėčiau papildyti šitą dalį, būtent apie asmenybės dalis, kad reikia atskirti du dalykus, ar ne, tai yra būtent psichologija, psichoterapija arba psichiatrija, tai reiškia asmenybės dalis, tai gali būti ir asmens susidvejinimas asmenybės, ar ne, arba kažkokie kiti sutrikimai, bet kas labai svarbu, tai mes su tuo nedirbame, ne, mes dirbame daugiau su asmenybės dalimis, kurios reiškia, sakykime, iš pasąmonės ateinant vienu ar kitu kažkokiu tai elgesio modelių, galbūt kažkokiais tai įsitikinimais arba kažkokiu tai, sakykime, gyvenimo arba situacijos matymu. Tai sakykime, žiūrint iš coachingo pusės, dažniausiai, bent jau mano praktikoje, kada būtent atskiriame tas asmenybės dalis, tai vienas toks žodelis yra konfliktai. Tai reiškia per konfliktą, vidinį konfliktą arba išorinį konfliktą. Dažniausiai išorinis konfliktas tai gali būti, sakykime, ar ne, ten nesusikalbu su kažkuo, manęs negirdi, nežinau, nesusitariu, nepriima kažkokios nuomonės. Ir jeigu žiūrėti į tą išorinį konfliktą, labai dažnai mes tada nukeliaujame į vidų ir tada jau atsiranda tas vidinis konfliktas, kurioje, sakykime, būtent jau matome dvi skirtingas pusės arba du skirtingus požiūrius. Ir būtent iš to mes jau galime atskirti, kad tai jau gali būti būtent asmenybės skirtingos dalis, kurios viena komunikuoja apie vieną savo poreikį, kita komunikuoja apie kitą savo poreikį. Ir kadangi tie poreikiai jau viduje, sakykime, susipriešina,
iš čia atsiranda tas vidinis konfliktas. Galbūt per pavyzdžius tai galėtų būti pavyzdžiui, ar ne? Noriu eiti sportuoti, bet viskas nuo pirmadienio pradedu sportuoti. Taip. Dažnas variantas. Ateina pirmadienis, na ir tas sportas kažkaip žiūrėk ir nusislinko iki dienos pabaigos, tai jau dienos pabaiga, nu kur tu ten jau sportuosi prieš miegą. Ateina antradienis, ar ne, arba ten antra kažkokia diena ir, nu, va, šiandien tai tikrai sportuosiu, žiūrėk, ir antra diena be sporto. Na ir kas vyksta? Viena dalis sako, aš noriu sportuoti, aš noriu keisti savo gyvenime kažkokį savo fizinį aktyvumą, o kita vidinė dalis sako, ne, palauk, mums viskas buvo gerai iki šioliai, tegul visą tai ir lieka. Ir tada vyksta vidinis konfliktas, nes žmogus tada pradeda, sakykime, ir nusivilti savimi, sako, nu va, aš taip atrodo norėjau čia visą kitą, bet, nu, vat neišeina man, ar ne, pradėti sportuoti. Lygiai tas pats tai gali būti su kažkokiais įpročiais, ar ne, nu, sakykime, sumažinti kavos kiekį arba cukraus kiekį irgi labai, labai dažnas variantas. Noriu mažiau valgyti pyragaičių. Nu, kaip ir noriu, ar ne, bet iš kitos pusės, va, tarsi padeda pyragaitį, kas nors panosim ir, nu gerai, šį kartą vat suvalgys, ir šį kartą suvalgys, ir dar šį kartą suvalgys. Ir taip išeina, kad vėlgi yra vidinis konfliktas. Viena dalis sako, aš noriu subalansuoti savo cukrų kraujyje, ne, arba aš noriu ten sumažinti cukraus vartojimą. Kita dalis sako, ne, man cukrus labai patinka ir aš nežadu jo atsisakyti. Tai vat būtent per tokius dažniausiai užklausimus mes galime jau identifikuoti tam tikrą konfliktą ir jau toliau eiti vat būtent į asmenybės dalis. Ir žinai, papildysiu tave, kad ką tu sakai, ar ne, viena dalis nori vieno, kita dalis nori kito. Kartais nutinka taip, kad kažkuri dalis būna vat stipresnė ir jai pavyksta tame konflikte nugalėti, ar ne? Ir tada mes tą dalyką, va, tą dalį priimam kaip tokį natūralų savo asmenybės bruožą ir sakom, nu, aš toks esu, nu, nepavyksta man ten susilaikyti nuo to pyragaičio, ar ne, aš toks esu, o viduje ta kita dalis, kuri nori sveikai, balansuotai gyventi, būna užspausta, ar ne, ir ji tada vis tiek nori pasirodyti, pasireikšti. Ir, vat, pavyzdžiui, NLP, jeigu taip žiūrint kontekste, tai sakoma, kad kai dalis nebeturi to resurso, ar ne, o jinai nori vis tiek išlysti ir pasakyti, bet žiūrėk, gyvenkim sveikai, ar ne, tame daug naudos yra, tai pradeda tą resursą, tą energiją imti iš kitų dalių, ar ne, tai tada mes žiūrim, kad, aha, mums ten kažkaip darbe tos energijos trūksta, ar ne, kažkaip eiti pakalbėti su vadovu tos energijos trūksta, nes kažkur yra užspaustos dalis, kurios, nu, nori išlysti ir pasirodyti, ar ne, bet mes jas užspaudžiam ir tiesiog sakom, nu, aš neturiu valios, aš toks esu, ar ne, ir tiesiog, nu, nieko negaliu pakeisti. Tai vat, todėl ir svarbu atpažinti savo tas asmenybės dalis, tam, kad galėtume jas įvardinti, su jomis pasikalbėti kaip su suaugusiais žmonėmis ir išsiaiškinti, ko jos iš tikrųjų nori. Tai kalbant apie tą techniką, ar ne, asmenybės dalių techniką, tai yra tas pirmasis etapas, dalių identifikavimas, ar ne, atpažinimas. Tai šiame etape tikslas ir būtų, tarkim, jeigu tai coachingo kontekste ateina klientas, ar ne, padėti klientui apmastyti ir atpažinti tas skirtingas asmenybės dalis. Bet kaip ir minėjai prieš tai, vis tiek prasideda, kad klientas išsako poreikį, ar ne, kažkokį, kad jam vat, viduje, vat, kad mes galėtume pamatyti, kad tai yra dvi asmenybės dalys, ar ne, vat, sako, iš tikrųjų, vat, kaip ir tavo pavyzdys, noriu sportuoti arba noriu sveikai maitintis ir numesti svorio, bet negaliu susilaikyti ir vėl prisivalgau, ar ne, ir tokios asmenybės dalys ir atrodo jau susitari, jau ir kaip ir laikaisi vieną dieną, kitą dieną vėl paslysti ir ištisinis konfliktas, pyksti ant savęs, kaltini save, kad nesugebi, kad neturi valios, kaltinti pradedi kitus, kad ten iš kelio veda vyras ar ne, parnešęs ten tą pyragaitę ar pizzą ar dar kažką ir konfliktas iš vidaus į išorę išsitransliuoja. Tai vat, jeigu klientas pradeda kalbėti taip, kad viduje kažkoks vyksta konfliktas ir mes kaip coacheriai tą atpažįstame ar ne, išgirstame, tai mes ir padedam klientui tuomet atpažinti ar ne, pasakyti, kad ar aš teisingai girdžiu, kad pas tave viduje
kažkoks susipriešinimas yra, ar ne? Taip, tikrai yra, nes ir pradeda tada kalbėti, tik tai reikia to pirmo klausimo, ar ne? Kad klientas išsiduotų, kad ten taip tikrai vyksta konfliktas. Taip? Ir tuomet, kai jau mes leidžiame klientui išsikalbėti, įvardinti, apie ką tai yra daugmaž, galime keliauti tuomet į antrą etapą. Bet mes, kadangi norim plačiau truputėlį papasakoti, tai gal mes apsibrėšim truputėlį, kokios tos dalis gali būti, ar ne? Ir vat klientas gali įvardinti tas dalis žodžiu, kitas klientas tiesiog gali pasakojimą įvardinti, ar ne, tas dalis, tas, kur mėgsta daug kalbėti ir galbūt negeba struktūruoti ir pasakyti, ai, čia šita dalis, ar ne, jis pasakoja istoriją. Tai gal truputėlį apsibrėšim, kokios tos asmenybės dalis gali būti, ar ne, ir tuomet galėsim keliauti prie to antro etapo. Tai dar gal paminėsiu, kad mes ką įvardinsim, tai čia yra tokios pagrindinės dalis, bet klientas vis tiek jis turi dar tuos unikalius bruožus, unikalias savybės ir gali kitokių būti. Tai sekate vis tiek coachingo sesiją, ką klientas kalba, ar ne, o nežiūrite, ką mes čia susakėm, bet tai irgi yra vertinga ir galima save praturtinti, ar ne, ir panaudoti. Tai kokia ta pirmoji dalis dalė galėtų būti? Aš gal dar šiek tiek papildyčiau, kad atpažinti ir labiau identifikuoti būtent, kas tai yra per dalis, tai labai yra naudinga užduoti tos klausimus, o kurioje, sakykime, kūno vietoje tu ją aptinki, ne? Arba jeigu tai būtų spalva, jeigu tai būtų dydis, jeigu tai būtų galbūt kažkoks įvardinimas, arba, sakykime, amžiaus tos pačios dalies. Tai iš to jau mes galime šiek tiek, sakykime, duoti tokį kaip, na, taip pavadinsiu galbūt kūną, ar ne, arba kažkokį tai fizinį pavydalą tai dalį. Ir tuomet jau su ta dalimi truputėlį jau susipažinus bent jau taip, na, sakyčiau, fiziškai, toliau eiti ir pabandyti identifikuoti, kas tai yra, ne? Tai čia irgi vėlgi yra svarbu tam, kad mes kaip coacheriai galėtumėm patys tiksliai suprasti, nes jeigu mes tiksliai jos nesuprasim, o sakykime taip, ai, tai čia pas jį, tai ten arba pas ją, ar ne, tai čia, ai, tai čia vaikiška dalis, o žiūrėk, paskui jau eigoje visiškai išlenda kitos dalis. Tai galbūt dažniausiai arba tos labiausiai sutinkamos dalis, tai vat, būtų būtent ta vaikiška dalis. Ji labai dažnai ateina iš to, kad vat, kažkurioje vietoje, na, sakykime, ten labai dažnai tai būna per žaidimus, tai būna per linksmybės, per laisvalaikį, išlendanti dalis, kuriai reikia kažkokio tai dėmesio. Ji labai dažnai būna atsakinga už tai, kad kada reikia rinktis darbą ar poilsį, jinai bus už tą poilsį. Kada reikės rinktis ar skaityti knygą, ar eiti skrolinti, ji labai dažnai bus už tą, kur skrolinti. Jeigu, sakykime, ar nueiti kažkur tai smagiai praleisti vakarą su draugais, ar ne, nu tiesiog va, tas fun. Ar eiti ir kažką tai naudingo dėl savęs nuveikti, vis tik šita dalis dažniausiai pasirinks va, tą linksmybės, tas sakykime, smagias akimirkas. Tai būtent labai dažnai tai yra būtent ta vaikiška dalis, kuri sako, man reikia tavo dėmesio. Toliau galima vėlgi žiūrėti per situaciją, sakykime, ar ne, nu, vat, sugalvojam naują idėją. Ir visas vidus pas mus tiesiog džiaugiasi. Ta prasme, pas mus tiek energijos atsiranda nuo tos idėjas ir staiga atsiranda kita dalis, sako, kokia tu čia nesąmonė dabar sugalvojai. Nu, tu pasižiūrėk ir tas užsiema to, ten, sakykime, nu, tarkim, ten kepti bandeles. Tu pažiūrėk, kiek čia tų kepyklėlių, tu pasižiūrėk, kiek parduotuvėse tų bandelių. Ar ne, nu ką tu čia sugalvojai? Ir, žodžiu, prasideda ties kiekvienu žingsniu kažkoks tai kritikavimas, kažkoks tai, sakykime, nu, net nesakyčiau menkinimas, bet, sakykime, toks nuolat ir nuolat toks su botagėliu stovinti dalis, kuris sako, ne, ne iki galo, ne? Tai labai dažnai tai yra būtent ta kritiškai vertinanti dalis, kuri visas mūsų idėjas taip pereina per savo filtrą ir sako, ne.
Taip, tas vidinis kritikas vadinamas. Mhm. Taip. Toliau tai galėtų būti vėlgi aukos dalis. Šitas dalykas arba šita dalis jinai irgi labai dažnai, bent jau mano praktikose, sutinkama. Čia galbūt jau sakyčiau daugiau iš istorinės dalies, tai reiškia iš to, kaip mes augom, iš to, kokius mes modelius matėm ir jeigu, sakykime, mūsų aplinkoje buvo tokių pavyzdžių arba mes augom tam vadinamam trikampį ar ne, tai čia galbūt irgi tokia kaip sakyti, išorinė informacija, tas vadinamas Katmano trikampis. Tai labai dažnai mes tiesiog net nejučia nuo pat mažumės buvom patekę į tą trikampį, kuomet yra auka, agresorius, gelbėtojas. Ir ypatingai, jeigu mūsų aplinkoje tą modelį matėme, tai ta dalis labai gražiai, kaip sakyti, atsiranda pas mus viduje, susiformuoja ir jinai ten, sakykime, taip auga. Aukos vaidmenį labai dažnai galima, arba tą aukos dalį galime identifikuoti per tokius momentus, sakykime, ar ne, įvyko kažkokia situacija, kurioje tiesiogiai galima matyti savo atsakomybę, bet kas įvyksta, ne, čia ne aš čia nieko, čia mane nuskriaudė, aš čia ne prie ko. Aš toje situacijoje visą laiką esu maždaug nuskriaustas ir na, čia labai dažnas variantas valdžia kalta, ten darbdavys kaltas, dar kažkas kaltas. Aš tiesiog atsidūriau kaip situacijai ir toks, na, sakykime, nieko padaryti su tuo negaliu, vargšas žmogus aš esu. Tai va šita dalis irgi labai dažnai kalba būtent apie tai, kad kažkuriuose vietose galbūt reikėtų daugiau atsakomybės arba, sakykime, jau ta aukos dalis sako, nenoriu prisimti atsakomybės, aš noriu pabūti tas, kurį kažkas paglobos, kažkas kažko pasirūpins, sakykime, na ir man čia nieko labai labai daryti nereikės. Taip. Toliau gal Dovilė jau tu pratęsi. Aš pasijaučiu kaip tikroje paskaitoje, Dalia, komplimentas tau. Taip, tai 3 dalis įvardinai, kita dalis galėtų būti kontrolierius, ar ne? Tai tas, kuris nori viską sukontroliuoti, taip stengiasi išvengti to galimo chaoso ir dažnai irgi galime išgirsti tokį žmogų sakantį, kad aš stengiuosi viską padaryti, ten į grafiką viską įtraukiu, atrodo visi darbai visiems paskirstyti, ar ne, bet vat viduje taip kažkaip vis tiek negera, atrodo per mažai aš to padariau, ar ne, kažkoks, jeigu dar ypač nutinka išorinėje aplinkoje dalykas, kurio nesukontroliuosi, kažkas susirgo iš kolektyvo, ar ne, ir tie darbai nepasidaro, tai gaunasi vidinis konfliktas, kad aš kažko nesugebėjau, kažko nepamačiau, kažko nenumačiau, nesuplanavau, ar ne, ir vidinis toks konfliktas, ypač tie žmonės, kurie mes paskui pakalbėsim apie iš kur tas kontrolės toks poreikis kyla, ar ne, ką jis duoda, tai gali būti ta kontroliuojanti dalis. Taip pat gali būti toks motyvuotoja dalis, ar ne, tokia jau pozityvesnė skamba, kuris skatina veikti, siekti tikslų, tobulėti, augti, nestovėti vietoje, ar ne, o kita dalis gali sakyti, bet man taip to poilsio trūks, aš taip noriu tiesiog atsigulti ir nieko nedaryti. Ir kita dalis sako, ypač jeigu dar stebime socialinius tinklus ir matome žmonės, kurie labai daug veikia, aktyviai veikia, produktyviai veikia, ar ne, ir save motyvuoja, eik daryk, o kūnas nori pailsėti, pavyzdžiui, ir protas, ar ne, ir tau sako, ne, kur tu eini, ar ne, tu gal gulk, pailsėk, atsikvėp, tikrai būsi produktyvesnis. O tas motyvuotas tave skatina, ar ne? Gimsta toks vidinis konfliktas, kuris niekur neveda, o tik tai dar atima iš tavęs daugiau resursų. Na ir dar galbūt galėtų būti savyginos tokia dalis, ar ne, vidinė, kuri reaguoja į tas grėsmes galimas, ar ne, gali būti agresyvi, gali kažkokioje vietoje ir kažkokį agresijos tokį ne išpolį, bet tokį pademonstruoti, ar ne. Ir viduje tas žmogus jaučia irgi tą vidinį tokį konfliktą, nes jis nori apsiginti, ar ne, kad jis, pavyzdžiui, irgi čia gal su aukos vaidmeniu sutaptų, ar ne, viena dalis auka, kita dalis ta, kuri nori apginti, ar ne, apsaugoti. Tai tokios galėtų būti dalis ir kaip ir minėjau prieš tai, tos dalis tokios yra galbūt pagrindinės, bet vėlgi priklauso nuo žmogaus savybių, ką jis kalba, ką jis transliuoja, mes tą ir girdime
ir kalbame žmogaus kliento žodžiais, ar ne? Jis gal neįvardins, aš esu dabar, čia mano motyvuotoja dalis, ar mano savyginas dalis, ar ne? Gali įvardinti, kad man čia mano šita dalis kaip ten futbolo kamuolys, ar ne? O kita dalis ten kaip vartai kokie. Tai gali būti ir taip, tai mes jeigu coachingo sesiją vedame, tai ir kalbame kliento žodžiais, tam, kad sukurti tą gilesnį ryšį ir padėtume jam sukomunikuoti paskui su tomis dalimis, ar ne? Gal dar kažkokių dalių žinai, gal kažko neįvardinau, ką norėtum papildyti? Gal mes aptariam daugiau pagrindinės, tas labiausiai sutinkamas dalis, kurias galime, sakykime, atpažinti, bet vėlgi labai svarbu yra klausytis kliento. Čia yra, kaip sakau, taisyklė numeris 1 ir kad mes neteitumėm su to iš ankstiniu žinojimu. Aš čia žinau, kas čia pasitoj bus, čia viską toj praspręsti. Ne, iš tikrųjų, čia daugiau galbūt tokie orientaciniai dalykai, kad juos labiau identifikuoti, labiau pažinti ir jeigu jau matom, kad mes galim atpažinti kažkokią vieną ar kitą dalį, tai vėlgi komunikuoti su klientu, klausti arba duoti tokius vedančius labiau klausimus, kad suprasti, ar tai tikrai apie tai mes kalbame. Tų dalių, sakykime, vidinių jau gali būti labai labai įvairių, tai vat vėlgi grįžtant prie to, ją identifikuoti ar ne, kad pats klientas suprastų, papasakotų netgi tas pats vat, futbolo kamuolys. Ir galbūt... Metafora tokia. Taip, ir iš tikrųjų, netgi duodant tą patį vardą. Labai dažnai, jeigu pakalbinti tą dalį ir paklausti, o kaip tave pavadinti, ar ne? Tai labai dažnai ateina būtent tie raktiniai žodžiai, kurie ir papasakos apie tą asmenybės dalį, kuri viduje yra. Vėlgi, tai gali būti ta pati kūrybinė dalis, ar ne, kuris sako, aš noriu ten įjungti vizualizaciją, įjungti vaizduotę, žodžiu, kažką tai daryti, išeinant iš tos dėžutės ribų. Tai šitas dalykas irgi labai aktualus, ypatingai tiem žmonėm, kurie yra nuo proto ir pas kurios turi viskas būti tose stalčiukuose, dėžutėse. Ir kada įsijungia ta kūrybinė dalis, jinai išmušinėja jokiuose saugiklius tam būtent protui. Ir tada protas jau neberanda vietos ir sako, Dieve, Dieve, Dieve. Taip, tai žodžiu, taip. Tai tiesiog norisi, žinai, užakcentuoti tą, kad klientas, mes kaip coacheriai galime matyti, tai vaikiškoji dalis kalba, ar ne, bet mes to nesakome, o jeigu klientui iš tikrųjų nepavyksta įvardinti, nes gali būti ir taip, jeigu ypač tai dar tik tai nuo savęs pažinimo pradžia, tai galim per tas metaforas tikrai drąsiai eiti ir klausti, o tu sakai, ta dalis yra tavo, nežinau, ten širdies zonai, ar ne? Kaip jie atrodo, jeigu tai būtų kažkokia metafora, kaip ją pavadintum, ar ne? Galbūt kažkokį fizinį pavydalą tavo vaizduotėje turi, ar ne? Ir tada žmogui būna lengviau įsivaizduoti, nes jeigu mes taip užsiciklinsim, kad turi dabar įvardinti tą vaikišką dalį ir visai kaip mes tą klientą spausim, tai jis tiesiog atsitrauks, ar ne? Bet kai mes ieškom tų pačios esam kūrybiškos, ar ne, jungiam savo kūrybinę dalį ir padedam klientui kitokiais būdais pamatyti ją, tai tada vadinasi tikrai gerai atliktas darbas ir klientui padeda saugiai, ypač per metaforas, apskritai metaforas yra toks saugus variantas, taip, jeigu nesinori žmogui kartais atsiverti, tai per jas galima toli tikrai nukeliauti. Ja, iš tikrųjų, būtent identifikavus tą dalį, aš manau, kad tai jau labai didelė dalis šito darbo jau yra padaryta. Ir kaip ir sakai, ar ne, metaforos, aš gal dar papildyčiau, kad tai gali būti tos pačios metaforinės kortelės, sakykime, jeigu jau neišeina, būna žmonių, kurie, sakykime, su fantazija nelabai draugauja arba neleidžia, galbūt taip netgi vardinčiau. Tai tuomet mes galime imti kažkokius tai daiktus jam galbūt pažįstamus, o jeigu ir šitoj vietoj mes stojam, ar ne, tai gali padėti netgi tos pačios metaforinės kortelės, sakykime, su ta mintimi, su ta intencija, kad aš noriu pažinti arba identifikuoti tą dalį, traukti kortelę ir, sakykime, jau rasti kažkokį konkretesnį apibūdinimą. Tai galbūt sakyčiau, šitas identifikavimas yra vienas pagrindinių dalykų, būtent kalbant apie tas asmenybės dalis, nes kada mes jau ją identifikuojam, turim, sakykime, ir tą pačią formą ar kažkokį tai pavadinimą, ir mes jau turime tam tikras, sakykime, galbūt jau savybės arba tam tikrus bruožus, mes jau galime eiti toliau ir eiti link sekančių žingsnių, būtent dirbant su asmenybės dalimis.
Tai gal Dovilė, tu Jo. papasakosi toliau? Tai pirmą dalį įveikus, identifikavus asmenybės dalis, tuomet darbas yra tų dalių komunikacija, ar ne? Mes turime dvi dalis ir ką su jomis daryti, išsiaiškinam, ar ne? Tai asmenybės dalis, kai pradeda konfliktuoti tarpusavę dėl įvairių priežasčių, tai dažniausiai būna susijęs konfliktas dėl skirtingų tų dalių poreikių, ar ne? Viena dalis išsako vieną poreikį, kita dalis kitą poreikį, ar ne? Viena dalis nori atsipalaiduoti pavalgius nesveiko maisto, o kita dalis nori gauti energijos suvalgys sveiko maisto. Ir jų poreikiai yra skirtingi, ar ne? Ir tie ketinimai yra skirtingi. Ir tuomet jos natūraliai pradeda konfliktuoti ir nesutarti tarpusavį, ar ne? Ir nugali ta dalis, kuri turi daugiau tos energijos, daugiau to resurso, laimi ir tuomet gali prasidėti ta savigrauža, ar ne, kad aš per silpnas, neturiu tos valios ir taip toliau. Tačiau kiekviena dalis, ji neturi į mus jokios neigiamas intencijos, o tik tai teigiamą ketinimą. Tai čia labai svarbu pabrėžti ir dirbant su klientais irgi nepamiršti paklausti, koks ten, tarkim, tavo tos dalies, kuri nori atsipalaiduoti valgant nesveiką maistą, tai yra, iš karto atsakymą pasakiau, kokia yra tos dalies, kuri valgo nesveiką maistą, teigiamas ketinimas į tave, ko jinai nori, ar ne, apie ką jie yra. Ir tuomet gali klientas ir įvardinti, aha, šiaip nežinau, kaip dabar paklausai, nežinau, kartais būna toks atsakymas, bet jeigu žinotum, ar ne, ką tu gauni suvalgęs to nesveiko maisto, nu tai aš atsipalaiduoju, man mintis nurimsta, ar ne, aha, tai vadinasi, tas poreikis tos dalies, tas ketinimas toks ir yra, leisti tau atsipalaiduoti, tai yra vienas iš būdų ir tą būdą tavo ta dalis transliuoja, ar ne? Tai antram etape šios technikos supažindiname abi tas konfliktuojančias dalis, nes mes jau žinome, kokios jos yra, jas supažindiname tarpusavėje, kad jos žinotų viena apie kitą ir tuomet išsiaiškiname, kokia yra vienos ir kitos dalies ketinimai, baimės galbūt, kokie poreikiai, ar ne? Ir klausėme kliento tokių klausimų, kaip sakai, kad tavo viena iš dalių neleidžia pradėti tau nieko naujo, tave stabdo, ar ne? O koks tikrasis yra jos tas ketinimas, ne? Ir tada, ko ji nori paklausti, taip, ir klientas gali atsakyti, kad ta dalis, kuri mane stabdo, tiesiog nori, kad aš pailsėčiau. Ne? Jos tas tikrasis poreikis yra poilsis, ar ne? Tai svarbu išsiaiškinti antrame etape, koks yra tos dalies ketinimas ir poreikis. Tai jeigu mes kalbėjom pradžioje apie tas dalis, tokias kaip vaikiškas, ar ne, tai galim gal jas truputėlį prabėgti. Tai vaikiška dalis gali turėti tokį ketinimą kaip saugojimas ir džiaugsmas, ar ne? Išsaugoti tą gyvenimo džiaugsmą, neįsivelti į tą rutiną, neįsivelti į tos sunkumus, ar ne? Ir pavyzdys, pavyzdžiui, klientas gali pastebėti, kad turi dalį, kuri mėgsta, kaip sakai, žaisti, ar ne, juoktis, tyrinėti tą pasaulį. Ir ši dalis nori, kad klientas tiesiog leistų savo būti laimingam ir atsipalaidavusiam, ar ne? Ir galbūt gali būti kita dalis, kuri nėra vaikiška dalis, ar ne, yra ta suaugusio žmogaus dalis, kuri turi daug atsakomybių, daug naštos, turi daug padaryti, ar ne, su tom atsakomybėm susijusios veiklas ir negali savo leisti ilsėtis ir skirti tam laiko, ar ne, ir džiaugtis tavo, kaip čia mėgsta žmonės, kiti čia ir dabar, neturiu kada, nes turiu daug atsakomybių, ar ne. Tai tokias dvi dalis, bet jos abi turi tą teigiamą ketinimą, ar ne? Tai ta vaikiškoji dalis galėtų turėti, saugoti tą vaikišką džiaugsmą. Kita dalis galėtų būti tas kritinis balsas arba, sakykime, savigrauža, kurią mes labai dažnai irgi galime ir pas save dažnai surasti, labai dažnas variantas su klientais. Tai būtent ta dalis, kuris sako, nedaryk šito, arba, sakykime, ten bando kažkaip tai sukritikuoti kažkokią naują idėją, naują mintį arba naują galimybę. Ir šitą dalį, sakykime, jeigu panagrinėti, vėlgi labai dažnai mes ją žiūrim su tokiu šiek tiek neigiamu atspalviu ir kada mes ją identifikuojam, mes ją suprantam tarsi kažkokia dalis, kuri mums trukdo. Čia, žodžiu, vėl aš save stabdau, vėl aš savo kažko neleidžiu.
Bet kas labai svarbu visą laiką, nepriklausomai nuo to, kad kaip mums ta dalis galbūt nepatiktų vienoje ar kitoje situacijoje, jinai visą laiką turi tą pozityvę dalį. Ir jos pozityvi dalis yra būtent apsaugoti mus nuo nesėkmės arba kritikos. Jeigu, sakykime, ten turėjom kažkada tai patirtį tokią, kad ten, nu, sakykime, vaikystėje ten netaip sudeklamavome eilėraštį ar kažką netaip padarėm ir va tavo mūsų kritinė dalis, jinai mus sakykime, atsirado būtent apsaugoti mus nuo to gėdos jausmo, nuo to nemalonaus jausmo, kuris paskui seka. Ir va šita kritinė dalis, ji tą patį daro iki dabar, tai reiškia, jinai sako, žinai ką, gal tu sėdėk ramiai, tau čia nereikės gėdos jausmo jausti, žodžiu, tu turėti čia visą laiką fainą jausmą, tu visą laiką žinosi, ką tu darai, sakykime, nes tau tai yra pažįstama. Ir tu čia niekur labai labai nesiplės, nieko tu čia labai nedaryk ir viskas bus tvarkoje. Tai šita dalis, jinai vat, būtent labai dažnai ir saugo mus nuo tų nesėkmių, nuo to, kas mums galėtų sukelti tos neigiamus dalykus, kažkokias neigiamas emocijas. Taip. Tai sekančios mūsų asmenybės dalies, aukos dalies teigiamas ketinimas, ar ne, galėtų būti išreikšti tą skausmą, kurį mes jaučiame ir ieškoti pagalbos, ar ne. Tai norisi būti pastebėtiems ir gauti tos pagalbos. Jeigu mes ten sakom, čia ne aš nekalta, ar ne, tai tiesiog nori, kad tu pastebėtum tą žmogų, ar ne, ir galėtum jam suteikti pagalbą. Tai kaip pavyzdys galėtų būti, kad, tarkim, ateina klientas, kuris turi šią dalį ir nuolat jaučiasi bejėgis, ar ne, ir nori, kad kiti jam padėtų. Vat, kitiems tai pasiseka, jeigu aš turėčiau ten tokią mamą, jeigu aš turėčiau tokį tėtį, man būtų lengviau, mane palaikytų, man ten padėtų, pagelbėtų, ar ne. Ir taip lyg ir skundžiasi, toks, ar ne, tokios nuoskaudos girdisi. Ir ši dalis gali būti tokia reaguojant į tas praeities situacijas, dar vadinamas traumas, apie ką kalbama ten psichoterapija, ar ne, ir siekti būti pripažinta. Tai vat, ta dalis irgi turi tą teigiamą ketinimą ieškoti tos pagalbos, ar ne, būti pastebėtėm, pirmiausia, būti pastebėtėm, kad gauti tą pagalbą. Tai jeigu klientas toks ateina ir vis dejuoja, skundžiasi, tai tikrai jam reikia pagalbos, ar ne, išeiti iš to lukšto ir pamatyti tą savo kitą dalį, kuri irgi turi tą teigiamą ketinimą, ar ne, galbūt kažkokia drąsioji dalis, kuris sako, eik, daryk, nebijok, ar ne. Ten nueisi ten į kokį centrą, gausi pagalbą, su kita dalis, kur aš eisiu dabar į tą centrą, ten visi eina tokie, aš čia kaip, čia dabar ką aš pasakysiu, ar ne, ir toks vėl aukos vaidmuo, kad aš geriau liksiu čia ir nieko nedarysiu, taip. Tai jeigu aukos dalis yra vyraujanti, tai gali taip kalbėti, bet iš tikrųjų irgi turi tą pozityvų ketinimą nelaikyti tos emocijos sunkios viduje, tiesiog ją ištransliuoti į aplinką, į išorę, ne? Ja. Iš tikrųjų, su auka labai dažnai, netgi vat ir šalia, gali eiti ir kontrolės dalis, nes kontrolė labai mėgsta, kaip sakyti, kad viskas būtų pagal mane, taip kaip aš esu įpratęs arba įpratusi matyti, mano visa ta, sakykime, įprasta rutina ir viskas ne kitaip. Sakykime, jeigu aš kažką tai darau, aš noriu kontroliuoti situacijas, noriu kontroliuoti kartais ne tik save, bet ir kitus iš to paties, sakykime, ar ne, nes aš tai žinau, kad aš padarysiu geriausiai, bet ar kitas tikrai padarys taip, kaip aš noriu, žodžiu. Ir va šita kontrolės dalis, ji irgi labai dažnai sutinkama, bent jau pas mane, sakykime, su klientų praktikose. Ir iš tikrųjų, čia labai įdomi dalis, kada kliento klausia, sakai, tai o ką jinai gero tau duoda? Ir labai dažnai sako, koks gero? Sako, koks gero, tu žinai, kiek čia, sakykime, to laiko ir to dėmesio reikia, norint viską sužiūrėti, čia negali nieko pasitikėti ir taip toliau. Ir vis tiek, po kažkurio klausimo, žiūrint, gilinantis, labai dažnai tu supranti, kad ta kontrolė, jinai būtent yra atsakinga už tą saugumą, už tą tokį patikimumą ir tą tokį malonų jausmą buvime. Tai reiškia, kad aš tiesiog esu stabiliai, aš žinau, kad viskas bus saugu.
Ir viskas taip, kaip man yra pažįstama. Tai reiškia, nereikės išeiti iš komforto zonos, nereikės patirti kažkokių netikėtų situacijų, aš tiesiog viską sukontroliuosiu ir visa tai bus man labai labai saugu ir fain. Tai va šita dalis, jinai, kaip sakyti, kad ir kaip mūsų labai dažnai nemėgstama būna, bet jinai kaip tik turi labai labai daug pozityvių dalykų. Taip, ir ta kontroliuojamoji dalis šiaip labai daug reikalauja to resurso, ar ne, ir tos energijos, nes tu kiekvieną kartą vis bandai aš pati, kadangi tą dalį turėjau ir dar turiu, neslėpsiu, tai, tai tikrai labai sudėtinga, nes tu visų faktorių kasdienybėje nesukontroliuosi ir nutinka gyvenimas ir tu turi, nu, kažkaip leisti tą ir kitai daliai, ar ne? Atsipalaiduoti, leisti kitai išlysti į paviršių ir leisti tau atsipalaiduoti ir nustoti kontroliuoti, ar ne? Ta kontrolė yra gera, mes irgi tos dalis jos geriausiai veikia, kai balansas yra, ar ne? Ir vat kalbant apie tą antrą etapą, tai tikslas yra išsiaiškinti kiekvienos dalies ketinimą ir per klausimus tuomet išsiaiškinti, kaip galėtų viena dalis papildyti kitą dalį, ar ne? Tai tarkim, jeigu aš noriu sveikai maitintis, o kita dalis nori valgyti viską, ką matau, ką noriu, tai paklausti va tos dalies, kuri nori sveikai maitintis, ar ne, kuri nori tau suteikti atsipalaidavimą, ar ne, kaip ji jaustųsi, jeigu nebūtų tos kitos dalies, kuri nori persivalgyti, ar ne. Ir atvirkščiai, va kaip ta dalis jaustųsi, jeigu nebūtų tos dalies, nes jos abi kartu sukuria balansą tavo gyvenime. Ir tiesiog išsiaiškinti, kuo jos viena kita papildo, ar ne, ir kaip jos gali kartu draugauti ir palaikyti tą tokią harmoniją, o ne kažkuri viena iš dalių vyrauti ir kelti tada tą vidinį konfliktą, kuris reikalauja daug tų vidinių resursų. Jo, iš tikrųjų, ir vat, kai sakai, kad ir pas tave ta dalis yra, pas mane irgi jinai buvo atrasta. Tai vat irgi, kalbant apie balansą, labai svarbu surasti, vat, kad ir viena ir kita dalis, kurios konfliktuoja, vat, ypatingai, ar ne, su kontrolė labai dažnai eina šalia arba ta vaikiška, arba ta kūrybinė dalis, kuris sako, ne, aš noriu laisvės, aš noriu patirti gyvenimą, kontrolė sako, koks patirti gyvenimą, va, tau maždaug Planas. Jo. Planas ir patirk tos dalykus, ką tu šiandien turi patirti. Tai iš tikrųjų va, tas balansas yra labai svarbu, tada va, visos tos dalis, kaip sakyti, gali atrasti tą pačią naudą, tik tais, na, efektyviau. Ir kalbant va, apie tą efektyvumą, yra dar viena, sakykime, dalis, tokia yra motyvuotojas arba skatinanti dalis. Tai labai dažnai ir yra atsakinga už tą tikslų siekimą, už tą norą tobulėti. Ir va šitoje vietoje vėlgi atsiranda, sakykime, ta dalis, kuris sako, klausyk, koks tobulėti? Taigi viskas tvarkoja, tugi viską žinai, tugi viską mokė, va, tu turi čia visą tą savo darbą, žodžiu, savo rutiną ir viskas tvarkoja, bet atsiranda ta vidinė dalis, kuris sako, palauk, man šito neužtenka, man reikia daugiau, aš noriu tobulėti, žodžiu, eiti kažką naujo patirti. Tai va čia va irgi su ta kontrolės dalim arba, sakykime, su kitom dalim irgi įvyksta konfliktas, kurios labai nori stabilumo ir tai, kas yra pažįstama, motyvuota dalis sako, ne, sako, man reikia kažko tai naujo, aš noriu išeiti iš tos komforto zonos ir, žodžiu, eiti toliau. Tai va čia irgi viena iš tų dalių, kuris sako, man reikia kažko naujo, aš noriu paaugti, aš noriu pasimokyti, aš noriu patobulėti ir, žodžiu, darau viską, kad tai pasiekčiau. Tai va šitos va dvi dalys irgi, jeigu surasti tarp jų kažkokį tai kompromisą, kad žiūrėk, mes išeinam iš to, sakykime, komforto zonos truputėlį, bet vat, kontrolė arba kažkokia tai kitai daliai, kuri nori labai stabilumo, mes tai duodam. Žiūrėk, vat, ten, sakykime, 4 dienas į savaitę gali prižiūrėti mano šitą rutiną, o šitas 2 dienas ar ten 3 dienas, kaip sakyti, skirti būtent kažkokiam tobulėjimui. Nežinau, galim susidaryti planą, kuris tave tenkintų, žodžiu, ir po truputėlį va taip pat judėti. Tai čia daugiau irgi vat, būtų apie tą motyvuotą dalį. Ir dažnai papildysiu, kad tos mūsų asmenybės dalis, jos lengviau pasiduoda vat, tiems pokyčiams ir leidžia išeiti iš tos komforto zonos, kai mes įgaunam tą patirtį.
ar ne? Ir vat, kaip ką tu sakai, kad vat, leisk man ten 4 dienas taip ir likusias ten dienas tada pagal tave, ar ne, ieškom to kompromiso tarp tų dviejų dalių. Tai šios situacijos leistų vat, tai dalį, kur yra mažesnė, kurią tu norėtum auginti ar ne, kuri tau atrodo priimtinesnė, tiesiog leistume jai sukurti tą patirtį ir kai turėtume patirtį, būtų lengviau jai, ar ne, nes ta kita dalis jinai pamatytų, kad žiūrėk, bet iš tikrųjų ten geba, ar ne, ir mano tą poreikį patenkinti, ana dalis. Okay, tai gal aš tada tikrai leisiu jai daugiau tos patirties įgauti, ar ne? Ir mes tokiu būdu, ir apie tą sveiką mitybą, ar ne? Kad jeigu mes leisime, jeigu ta dalis, kuri nori nesveikai maitintis, leis tai dalį, kuri nori sveikai maitintis, pabandyti tą daryti, ar ne? Ir pamatys, tai žiūrėk, jinai, kai sveikai maitinasi, turi daugiau energijos, tada gali eiti pasportuoti, gali eiti kažkurį parką pasivaikščioti, gali eiti su draugais susitikti. Palauk, bet čia apie atsipalaidavimą, o mano tikslas tai ir yra ketinimas, kad tas žmogus atsipalaiduotų, ar ne? Tai ir tu gaunasi, kad suteikdama galimybę sukurti tą patirtį, tada gali patenkinti abiejų dalių tą poreikį ir jos tuomet, truputėlį nurimsta ir leidžia tau rinktis, ar ne, kada tu nori kurią dalį aukščiau iškelti. Ja. Iš tikrųjų, tai yra labai svarbu ir dar kartelį galbūt pasikartosiu, kad kiekviena dalis, ji nenori mums nieko blogo. Prasme, aš visą laiką irgi klientams sakau, ypatingai po to klausimo, ką gero tau nori šitą dalis pasakyti. Ir labai dažnai sulaukiu pirmo atsakymo, nieko jinai čia gero man nenori, man čia tik vis trumpa. Priešinimas. Ir iš tikrųjų, tą labai svarbu suprasti, kad mes savo blogo tikrai niekad nelinkim. Prasme, mesgi nenorim, kad eitumėm ar ne, ir tu dabar imk ir nukris, nes tau čia skaudėtų. Ir aš kaip asmenybės dalis kažkokia, noriu, kad tau skaudėtų. Ne, tikrai taip nėra ir tą labai labai svarbu suprasti. Ir jeigu mes netgi atrandam tokią dalį, sakykime, jau apie atsitraukimo, sakykime, tokia dalis yra, tai jeigu kalbėti netgi apie tas dalis, kurios mūsų tuo, sakykime, tokiu paviršiniu požiūriu žiūrint atrodytų, taigi nieko gero jį man čia neduoda. Aš ten visko bijau, sakykime, aš ten stengiuosi niekur nelysti, arba jeigu aš ten kažkur atsiduriu, pas mane įsijungia panika, pas mane įsijungia baime, man ten pradeda rankas kojas drebėti, arba tas pats ar ne, išeiti kažkur tai eterį, kaip sakyti, irgi tas pats. Prasideda kažkokia panika, baime ir šita dalis mane nuolat stabdo nuo to, kad aš galėčiau kažką, tai sakykime, toliau gyvenime pasiekti, daryti ir taip toliau. Tai netgi ta pati atsitraukimo dalis arba ta pati baime ar kažkokie tai tokie, sakykime, mum priimtini arba taip vadinami neigiami jausmai, jie labai dažnai būtent irgi kalba apie tą pabėgimą arba atsitraukimą, saugojimą mane nuo skausmo, nuo kažkokio tai streso, nuo kažkokių tai baimų arba nuo to, kas man kelia neigiamus, sakykime, kažkokius tai jausmus. Tai čia irgi labai svarbu, kad tos dalys, kurios mus skatina sustoti, ten, sakykime, noriu pradėti mokytis užsienio kalbos ir kita dalis sako, ne, niekur tu neisi. Ten, kam tau iš viso reikia, tu moki savo kalbą, tu čia maždaug ir sėdėk, arba ten, nežinau, nueiti į kovos menus. Tu ką, juokauji, koks kovos menai? Kokiam amžiuje? Jo, tengi skausmas, ką tu čia savo sugalvoji? Tai iš tikrųjų tą labai svarbu suprasti, kad ta dalis, ji labai nori to saugumo, ji labai nori apsaugoti mus nuo to streso, nuo tų visų nepageidaujamų dalykų, nuo ko mums dažniausiai, sakykime, kažkas tai vyksta kūne, ar ne, tai ar įsitempimas, ar ten galbūt kažkokie tai baimės, sakykime, jausmai kyla, ar kažkokie tai, nežinau, skausmai, galų gale netgi gali kilti kūne nuo didelio streso kiekio. Tai kas labai svarbu, dar kartelį akcentuojant dėmesį, tai suprasti, ką gero mums ta kiekviena dalis nori papasakoti. Tai prasme, kodėl ji yra ir ką ji mums naudingo ir ką mums pozityvaus nori perduoti arba papasakoti, arba dėl ko jinai, sakykime, susiformavus. Tai čia galbūt daugiau apie tą identifikavimą, galima tai būtų ir kaip sakyti, apibendrinti, kad kiekviena dalis
nepriklausomai nuo to, apie ką ji būtų, ji turi pozityvę dalį. Ir mūsų kaip kaučerio užduotis būtent tą dalį yra surasti, ją suprasti ir, kaip sakyti, akcentuoti, galbūt sakyčiau, dėmesį į tai. Mhm. Aš dar papildysiu, bet gali, tarkim, žiūrėti dabar žmogus, kuris nėra kaučeris, nedirba su klientais, bet užsiima saviugdą, stebi save ar ne, savo emociją, savo elgesį ir galvoja, bet iš tikrųjų va dabar, kai girdžiu, yra pas mane tokia dalis, ar ne, kažkokia vat viena iš dalių. Tai vat irgi tada norėtųsi paminėti, kad šita va technika nėra apie tai, kad, aš išsiaiškinau, dabar žinau ir ką su tuo daryti, ar ne? Tai svarbu tada žinoti, ką daryti, ar ne? Jeigu aš pastebiu savyje va tą dalį, kuri man labai patiko apie eterį tavo pavyzdys, nes čia apie mus, tai jeigu aš vat jaudinuosi eidama į eterį, bijau, man kūnas reaguoja ar ne, ten drebulys, karštis ir taip toliau. Ir mane nori tiesiog apsaugoti ir sako, o kam tau čia reikia? Taigi tu turi dar kitą darbą, gali tu ten komfortiškai dirbti, viską tu ten žinai, nėra kažkokių stresinių faktorių ar ne. Ką tu čia prisigalvoji dabar į eterį, kalbėti, ar ne? Ir ta dalis mane stabdo. Tai ir nepalikti ties čia. Tu mane nori apsaugot nuo streso, gerai, aš tave girdžiu, atsitraukiu ir saugau save nuo streso, ar ne? Ne apie tai. Tada aš, jeigu jaučiu, kad aš tikrai noriu eiti, tarkim, tas pavyzdys į eterį ir kalbėti, tai aš sakau, žiūrėk, aš suprantu, taip galim mintise, galim žodžiu, kaip patogu, aš suprantu, ko tu sieki, tu tikrai nori mane apsaugot, viskas gerai, čia yra saugu, aš čia noriu pabūti ir pažiūrėti, kaip man seksis. Ir susitarti su ta dalimi taip, tam, kad ji nurimtų, neignoruoti jos, nes kai ignoruojam ten, spaudžiam kažkaip, tai tada gali čia pramušti eterio metu ir tu ten nebeprisiminsi, kur tu randiesi, bet tiesiog su ją susitarti ir pasakyti, kad žiūrėk, aš noriu pabandyti, gerai, gali dabar tiesiog valandą leisti man išbandyti šitą nekomforto zoną. Aš tikrai žinau, kad čia yra saugu, noriu pabandyti, pasižiūrėti, ar ne, ir taip susitarti su ta dalimi, kad tau leisti. Yra ši technika apie tai, o ne apie tai, kad sužinau, gerai, žinau tavo ketinimą, suprantu, saugau save, niekur neinu, nelendu iš tavo. Tai apie tai. Tai aptariam dvi tokias sudedamasias asmenybės dalių technikos etapus, ar ne, atpažinti, sukomunikuoti toms dalims ir tada trečioji būtų integracija tų dalių, ar ne? Tai mes gal ją panaudosim, pademonstruosim iš karto per technikos tą visą demonstracinę dalį, kad būtų aiškiau. Tai Dalia šiandien pabus mūsų klientė. Ir Dalia mes apsitarėm užklausą, ar ne, nori pakeisti darbą, tačiau jaučia didelį nerimą ir dvejoja, ar tikrai verta. Taip. Ir viena jos dalis trokšta tiesiog naujų iššūkių, galimybių, o kita dalis nori likti dabartiniam darbe ir turėti tą stabilumą ir saugumą, ar ne? Tai sukelia natūraliai vidinį konfliktą ir neleidžia priimti sprendimą. Taip, tai Dalia, ar tiesą pasakiau? Tikrai taip. Tikrai taip, super. Tai dabar žiūrėk, turi dvi dalis, ar ne? Viena ta, kuri nori stabilumo, taip, saugumo, ir kita dalis, kuri nori iššūkių ir naujų galimybių, ar ne? Tai jeigu gali, įvardink, kur kūne jauti pirmąją dalį, ta dalis, kuri nori stabilumo ir saugumo. Stabilumas ir saugumas, tai šiaip kojytės labai jaučiasi, iš karto norisi, taip, kaip sakyti, atsistoja vienoje vietoje ir labai konkrečiai atrodo toks net toks įkalta į žemę ir labai, labai aišku, labai patogu, labai viskas suprantama. Okay. O ta kita dalis, kuri nori galimybių, taip, iššūkių, kur kūne tu ją jauti? Gerklėje. Okay. Gerklėje labai, labai aiškiai atrodo tas komunikuoti, eiti, kažkaip tai save, sakykime, realizuoti. Tai čia atrodo netgi. Okay. Tai viena dalis kojas, ar ne, stabilumas,
Kita dalis gerklė, iššūkiai, galimybės. Ar ne? Jeigu gali, tavęs, kai būsi pasiruošusi, paprašysiu tas dvi dalis padėti savo ant delno. Tai tą vieną dalį, kuri tavo kojose, kuri nori stabilumo, saugumo. Šią techniką, kai atliekam, tai galim paprašyti ir klientų užsimerkti, jeigu taip, kad jau taip pilnai ar ne įsijaustų. Mes kadangi darom demonstraciją, tai truputėlį greičiau. Ir kita dalis, kuri nori iššūkių, galimybių, taip yra gerklėje, irgi užtiekant kitą delną, ar ne? Tavo dvi dalys yra ant tavo delnų, ar ne? Ta pirmoji dalis, tas saugumas ir stabilumas, kokia jis svorio yra? Šiaip sunki, net atrodo, netgi sveria tą ranką. Kaip jie atrodo? Toks, kaip būtų plytos gabaliukas, toks sunkus, toks vėsus, netgi tokios, sakyčiau, pilkos spalvos. Okay. Norisi ranką netgi sveria. Svoris. Žiūrėk, mes kadangi įvardinam, kad ta pirmoji dalis, ar ne, nori saugumo ir stabilumo, ar ne, kaip sesijos pradžioje išsiaiškinam, ketinimas yra apsaugoti tave, duoti tą saugumą, ar ne, o kitos dalies ketinimas yra potyriai, galimybės, iššūkiai, taip. Kaip tu manai, ką jaustų viena iš dalių, jei nebūtų kitos? Na, jeigu, sakykime, tas stabilumas, žiūrint per stabilumo prizmę, jeigu nebūtų tos motivacijos norinčios dalies, tai atrodo šiek tiek net ir palengvėtų, kažkaip atrodo, sakykime, taip išlaisvėtų šita dalis ir visai komfortiškai jaustųsi. Jos visai netgi formą jaučiu, kad būtų visai kitokia. O kaip kita dalis jaustųsi? Irgi galbūt tos pačios motivacijos tiek daug nebūtų ir tokios energijos, tos stiprios, to žaižaravimo, tokių daug spalvų ryškių nebūtų, jeigu nebūtų to stabilumo ir būtent va to, kaip čia pasakyti, noras kontrasto arba va būtent dėl stabilumo buvimo, ta motivacinė dalis, na, būtent dėl to ir yra tokia, sakykime, aktyvi. Tai kiek girdžiu, tai padeda, ar ne, viena kitai? Taip. Na, viena kita iš tikrųjų, netgi kalbant, suprantu, kad jos labiau viena kitą išryškina, kada jos abidvi yra, nes jeigu vienos ar kitos neliktų, tai tada ta likusi dalis, jinai būtų tokia išplaukus ir pakankamai neaiški. Sakykime, galbūt netgi iš to tokio poreikio iškausius, ta dalis, sakykime, jinai net neturėtų, ją būtų sunkiau identifikuoti. Pažiūrėk, kaip kaip abi dalis galėtų išnaudoti viena kitos resursus. Tarkim, ta dalis, kuri nori iššūkių galimybių, kaip galėtų pasinaudoti to stabilumo ar ne dalies resursų ir atvirkščiai. Šiaip ateina tokia mintis, kad, sakykime, ta motivacinė dalis, jinai galėtų tą tokį saugų ėjimą į išorę panaudoti, ar ne, tą tokią žinias, tą tokį, sakyčiau, aiškesnį ir tvirtesnį žengimą daryti. O ta stabili dalis, jinai galėtų toliau likti toj pačiai savo vietoj, tai reiškia, kaip stabilumą užtikrinanti, tik tai jis galbūt čia galėtų šiek tiek keisti savo lokaciją, sakykime, arba labiau pažinti savo tą aplinką, kurioje jinai yra. Ne drastiškai kaip motivacinė dalis, tai nori šokinėti, kaip paleidi tą kamuoliuką, bet tiesiog su tuo savo tokiu svoriu tarsi judėti užtikrinčiau. Užtikrinčiau, jo, bet viena kitą labai, labai matau aiškiai tą papildymą ir visai sinchronija jų matau. Koks jausmas tau, kai tu matai tą sinchroniją abiejų dalių? Šiaip labai malonus, nes tada atrodo tokia pusiausvyrą atsiranda, tu gali ir judėti, ir ieškoti naujų galimybių. Ir tas netgi ieškojimas arba tos naujos galimybės, jos įgauna tokį aiškumą ir kažkokį tai stabilumą.
taip sakant, jeigu, sakykime, žiūrint tik iš motivacinės dalies, norisi, atrodo, bėgti, lėkti ir net neaišku, o tas neaišku, nesaugu, kažkaip atrodo ne iki galo. Tai, sakykime, tas stabilumas, jisai suteikia tokį aiškumą, tvirtumą ir kad, okei, jeigu tu nori motivacijos, jeigu tu nori kažkokių naujų iššūkių, tai tu aiškiai, tvirtai tikrai juos gausi. Mhm. Ok. Tai vat, pirmoji tokia interpretacija, kurią mes dabar darom, galėtų baigtis taip. Žiūrėk, tu dabar sužinojai, ar ne, kaip viena kitos dalis galėtų išnaudoti resursus, ar ne, ir viena kitą papildyti. O kaip realiai tavo praktinėme gyvenime, tavo situacija, kai sakai, nori keisti darbą, ar ne, bet noris ir saugumo, kaip šioje situacijoje galėtum realiai panaudoti šias abi dalis ir jos resursus? Iš tikrųjų, galbūt per stabilę dalį, sakykime, užtikrinti arba paieškoti kitų dalių, kitų galimybių, kurios iš dabartinės perspektyvos jos man galėtų suteikti saugumą. Tai galbūt tai yra ne pagrindinis darbas, jeigu, sakykime, keisti tą pagrindinį darbą, bet tai galėtų būti kažkokios šalutinės veiklos, tai galėtų būti kažkokia mano individuali nauja veikla, kur aš jau tvirtai žinau, kad aš esu profesionalė, aš žinau, kad aš tikrai galiu gerai padaryti. Ir, sakykime, su ta stabilia dalim po truputėlį dėliotis tą papildomą veiklą, kuri man užtikrintų tą finansinį stabilumą, užtikrintų tą stabiles mano, sakykime, kompetencijų panaudojimą, o ta motivacinė dalis, ji galėtų po truputėlį, kaip sakyti, irgi tose saugiose rėmose save išbandyti, kažkaip tai atrasti ir paieškoti tų iššūkių irgi, sakykime, netgi vaizdelis toks ateina, kai būtų koks nors koridorius padarytas ir tiesiog koridoriui paleidai kamuoliuką ir jisai aiškiai žinai, kad tai ten ar į vieną, ar į kitą sieną atsimuš, o ne šiaip, kad paleidai kažkur ir laukia jisai ten, kaip sakyti, laksto. Tai tas toks šiek tiek stabilumas ir tos galimybės arba galbūt kažkokios tai gairės galėtų būti motyvaciniai daliai. Tai Mhm. jo, Ir kaip tau tai, ką tu sakai, skamba? Šiaip labai labai fainiai, iš tikrųjų, nes aš jaučiu, kad tai yra būtent tai, kas man būtų labai komfortiška. Iš vienos pusės nereikėtų visiškai prarasti tą stabilumą ir kažkokį tai neiškumą, nes tas mane šiek tiek stabdo. Iš kitos pusės atrasti savo naujų dalykų ir neužsistovėti vienoje vietoje, nes aš jaučiuosi, sakykime, užsistovėjusi, aš jaučiuosi, kad aš savęs jau neberealizuoju, atrodo visą laiką vis kažko trūksta, į tą darbą kaip ir keliesi, supranti, dėl ko eini, bet iš kitos pusės tai jau nebedžiugina. Mhm. Aš pradėjau šitą veiklą, tai jinai tikrai džiugino, tu eini, atrodo, kiekvieną dieną vis kažką naujo sužinai. Tai tas sužinoti kažką naujo, išmokti kažką naujo, jau iš karto atrodo net energijos atsiranda viduje. Mhm. O ta stabili dalis, kuris sako, okei, man nereikės prarasti visko, iš esmės, ką aš šitiek laiko esu sukūrusi, o, kaip sakyti, galėsiu po truputėlį atrasti dar naujų stabilesnių dalykų. Iš tikrųjų labai labai netgi kelia motyvaciją ir tokia energija viduje. Mhm. Ar jauti, kad abi dalis šioje situacijoje, iš to, ką kalbi, yra lygiavertės? Ar yra kažkur aukščiau? Ne, iš tikrųjų jos yra lygiavertės. Mhm. Bandžiau netgi pajausti, bet ne, jos abi dvi taip ateina, kad ir viena ir kita vienodai man ten, kaip sakyti, šneka. Papildo, super. Tai va, tai galėtų būti pirmoji dalis, ar ne, po to galima klausti, koks tavo pirmasis žingsnis, jau įprastinis tas coachingas, ar ne, ką tu padarysi, vat, kad tas dalis integruoti jau į kasdienybę. Tai čia yra tokia dalis ir galimas dar kitas variantas nuo šitos vietos, dar daryti truputėlį kitokią integraciją į kūną su žmonėmis, jeigu tai klientai, kurie mėgsta vizualiką, mėgsta transo būsenas ar ne, tai vat galiu truputėlį nupasakoti, tai kai turi žmogus tas dvi dalis, ar ne, ir jis ten dažniausiai jau toks žmogus būna ir užsimerkęs nuo pat pradžių, galima sakyti, kad tu turi tas dvi dalis ir tokiu greičiu, kokiu tau norisi, tu tas dvi dalis sujungi vieną, ar ne, žmogus tiesiog lėtai. Geriausia, kad tai būtų nesąmoningai, rankos juda viena prie kitos, ar ne? Ir tos dvi dalys susijungia.
Ne, kai tos dvi dalys susijungia, dažnai kažkoks vizualas kitas atsiranda, ar ne, jeigu tai buvo kamuolys, vartai kaip pavyzdys, ar ne, tai tos dalys susijungusios gali tapti kažkoks tai kitas visai objektas, kito svorio. Ir tas dalis sujungus, vat, galima vėl klausti, kaip tu jautiesi, ar ne, kaip va, tas dvi dalis susijungusios. Ar trūksta kažko, ar netrūksta, ar ne, galbūt kažko trūksta, galim pripildyti kažkokių resursų, ko trūksta, ar ne, kad jos viena su kita susidraugautų. Ir kai klientas tą padaro, tada galima integruoti į savo kūną, nes mes iš kūno pradžioje išėmėm, ar ne? Ir vėlgi tada prašom kliento tokiu greičiu, kokiu jis jaučia, nori, tiesiog įdėti savo kūną, va tą dalį, ar ne, ir tada žmogus iš lėto, kažkaip dažnai iš širdies zoną, įdeda tą savo dalį, pajaučia ją. Tai neskubėti reikia, leisti išbūti, leisti pajausti, kaip ta dalis integruojasi į kūną, ar ne. Ir aš esu kai dariusi šią techniką, tai vienas klientas tiesiog buvo sujungęs ir jis kelionėje jau į tą kūną rankas atskyrė ir vieną tik pridėjo. Ir tuomet buvo labai įdomus patyrimas, nes kalbėjom apie tai, kodėl tik viena. Ir paskui mes grįžom irgi į etapą prieš tai buvusi apie ketinimus. Tiesiog reikia tada grįžti laipteliu atgal, apie viena kitos papildymą, kad suprastų žmogus iš tikrųjų viena kitos naudą, kokią teikia. Ir tuomet vėl grįžtam, vėl susijungia ir tada integruojam į kūną. Tai va irgi ta kūno kalba kartais ištransliuoja, atrodo, čia susijungia, o čia atsiskyrė, nes tik viena dalis. Ir kaip tyčia ta, kuri ir prieš tai buvo aktyviausia, ar ne? Tai galimas ir toks variantas ir žinoma ateityje vertinga po praktikos patikrinti, kaip tai veiks ateityje, ar ne? Nu, va, tu įsivaizduok, Dalia, kad tu dabar, bet rytoj kita diena, ten tarkim trečiadienis, nueini į darbą ir ką tu darai kitokio, ar ne? Pagal tą patį, kaip tu elgiesi, žinodama, va šiandien ką sužinojo šią informaciją. Tada gali klientas papasakoti, ar ne, ką jisai planuoja. Ir tuomet pasižiūrėti jau po visko, kaip jam sekasi, ar ne, kad jis pats galėtų suprasti, ar jam sudėtinga vis dėlto, kaip ir buvo pradžioje, ar jaučiasi kažkoks pokytis. Tai va du tokie variantai, priklausomai kaip patys, kaip coacheriai jaučiate, ar ne, kuri jums dalis, ar ta tokia logiškuoji labiau tinka, ar ta tokia emocinė. Ir lygiai taip pat klientui, kas labiau tinka, ar ne, nes būna klientai, bent jau pas mane, kai ateina, tai net atsėda ir atrodo, jau gali meditaciją su juo daryti, ar ne. Tai labai jiems tada tinka ta, kur ką tik pasakojau, su vizualika ir pojūčiais technikos dalis. Tai ką, ar turi dar kažkom papildyti? Aš manau, kad mes čia taip visai neblogai. Jo, iš tikrųjų, su ta integracija, aš gal dar papildyčiau tai, kad dar svarbu irgi paklausti, ar tos dvi dalys jos neprieštarauja. Ir integravus, iš tikrųjų būtinai pasiklausti kliento, kaip jisai jaučiasi. Labai svarbu būtent stebėti kūno kalbą, nes irgi buvo toks vienas atvejis, kada klientė integravo, bet aš jau matau, kaip šiek tiek nejauku. Tai irgi reikėjo truputėlį grįžti atgal ir pasižiūrėti, būtent kas įvyko. Ir dar vienas atvejis buvo, kada atsirado dar viena dalis viduje, kurios mes neidentifikavome, sakykime, sesijos metu, bet grąžinus tas dalis atgal, atsirado kita, kuri prieštaravo šitam, sakykime, naujai integracijai. Ir kuri pradėjo, atrodo, netgi būtent per kūno kalbą išlindo toks dalykas, kad prasidėjo kažkoks tai, sakykime, vidinis konfliktas jau ir išprovokavo dar vieną dalį. Tai mes toliau tęsėm sesiją, žodžiu, tol, kol visos dalis buvo, kaip sakyti, darnoj harmonijoje, pusiausvyrai. Ir šitas dalykas irgi labai svarbus. Ir dėl to galbūt dar vienas irgi toks patarimas šitai sesijai arba, sakykime, dirbant su asmenybės dalimi, skirti šiek tiek daugiau laiko ir nebandyti prabėgom kažkaip tai padaryti, kad tik tais padaryti. Jeigu mes matom arba identifikuojam, kad tai yra asmenybės dalis ir tikrai prasideda, sakykime, ta sesija, galbūt iš tikrųjų klientas labiau išjaučia ir tam reikia daugiau laiko. Tai tiesiog labai svarbu neskubinti.
Arba jeigu jau, kaip sakyti, identifikavom ir matom pagal laiką, kad nespėsim, tai galbūt tiesiog nukelti kitai sesijai arba susitarti dėl kažkokio papildomo laiko. Bet vat, mano praktikoje kažkaip aš galbūt irgi iš tos pusės žiūriu, kad klientas tikrai gautų tą rezultatą. Ir tai nebūtų tiesiog, kad, na, kaip sakyti, kad coacheris tiesiog paėmė, atsižymėjo, jo, padariau šitą Taip. sesiją, čia, žodžiu, padariau praktiką ir viskas paleidau klientą. Tai mano nuomonė tikrai tai būti negali ir aš įsivaizduoju vis tiek, kad tai mes darom dėl kliento. Ir klientas galutiniam rezultate jisai turi išeiti su tuo pilnu pajautimu, kad kažkas pas jį pasikeitė. Reiškia, arba vidinė būsena, arba kažkas tai kūne pasikeitė, galbūt kažkokios netgi naujos mintis atsiranda, ar ne, arba kažkoks tai naujas požiūris. Ir lygiai taip pat po šitos sesijos, ypatingai jeigu klientai grįžtantis, o jeigu ir negrįžtantis, sakykime, vis tiek pasiteirauti, kaip sekasi po savaitės, po 2 ir iš tikrųjų, vat, kaip ta integracija pavyko. Tai tik tais tokiu būdu mes galėsime pamatyti tą rezultatą ir iš tikrųjų po tokių dalykų, sakykime, gali sekti pokyčiai. Tai gal apie patį metodą mes šitaip pakankamai plačiai papasakojom, bet iš tikrųjų tai yra labai veiksminga technika. Aš ją naudojau tiek su klientais dirbant, lygiai taip pat esu, kaip sakyti, ne vieną kartą buvusi kliento pozicija, dirbant su šitą techniką. Taip, ir iš tikrųjų, vat, būtent tie patys vidiniai konfliktai daryti, nedaryti, pasirinkti A ar pasirinkti B, ar ne, ir vat, būtent po šitų technikų atrodo, kaip aš anksčiau galėjau gyventi. Aišku, coachingė yra daugiau tų technikų, kur galima tos kriterijus susidėlioti A ar B ar ne, bet kadangi tai yra su asmenybės dalimi ir mes turim tokią tikrai labai stiprią techniką, kuri gali, taip jau tos giluminius dalykus pajudinti, tai tikrai verta ją panaudoti ir ačiū už papildymą, kad iš tikrųjų neskubėti ir jeigu matome, kad ten po visų tų etapų iki praktinės dalies praėjo per daug laiko ir mes tiesiog nespėsime, tai net nepradėti tam, kad gauti maksimalią tą naudą iš technikos, nes tai tikrai reikalauja laiko, reikalauja ilgų pauzių, ar ne, viskas coachingė sako, kad per ilgos pauzės. Tai čia reikia tų pauzių, nes žmogui ateina naujos mintis, nauji pastebėjimai, naujos dalys išlenda, ar ne, kurioms irgi reikia to laiko išlysti. Bet jeigu mes, vat, kaip mes dabar dalį padarėm, prabėgom, ar ne, nes tai yra demonstracinė, tai tai daliai kitai ir nebūtų galimybės išlysti, ar ne, bet kai darom jau tą pilną sesiją, tai tikrai skirkit laiko resurso ir klientui tikrai suteiksi didelę naudą. Tai ką, tai ačiū tau. Tikime, kad bus vertinga, naudinga, bus ir pačioms įdomu pasižiūrėti į save, iš šalies, ar ne, nes kartais ir į save žiūrint, aš kai maketuoju, tai matau, gera mintis, reiks užsirašyti, tie aš ar kolegė pasakėme, bet save kalbant ne visada girdi, tai įdomu ir pačiai pasižiūrėti, tai ką, gero laiko, gero pabandymo, eksperimentavimo, naujų pažinimo erdvių ir tokių klientų, kurie norėtų kartu augti su jūsų pagalba. Tau Dalia tuomet sėkmės savo coachingo kelyje ir pasimatysim dar turbūt. Dėkui labai, iš tikrųjų, tai dar irgi prisidėsiu prie linkėjimų ir lygiai taip pat paskatinsiu, jeigu kyla klausimų arba kaip, sakykime, su tom technikom labiau dirbti, tai visą laiką tikrai labai rekomenduoju kreiptis į galbūt žmonės, kurie ilgiau dirba, kurie daugiau tų praktikų turi ir tiesiog naudokit, kaip sakyti, duokit naudos ir savo, ir klientui. Ir manau, su tuo mes kiekvienas, kaip sakyti, ir specialistai auksime, ir auksime kaip asmenybės, taip kad šito galbūt ir palinkėsiu, to harmoningo, saugaus ir vertingo augimo. Taip, ačiū, sėkmės visiems. Iki.